Sveiki. Šį kartą laidoje Kultūros erdvės vienas žinomiausių lietuvių dailininkų rašytojo amplua. Kviečiu išgirsti Stasio Eidrigevičiaus mintis apie jo antrąjį kūrinį Giedanti gaidžio galva. Nors daugelis išgirdę Stasio Eidrigevičiaus pavardę pasakytų dailininkas, pats kūrėjas teigė, jog dar nuo mokyklos jautė polinkį rašyti. Todėl visai neseniai į Lietuvos skaitytojų rankas papuolė jau antroji autoriaus knyga Giedanti gaidžio galva. Tačiau net ir knyga, kurios pagrindą turėtų sudaryti tekstai, puikiai papildo paties dailininko kurtos iliustracijos. Rašau nuo Panevėžio pirmos vidurinės mokyklos suolo. Žinokite, bibliotekos archyvose, mano nuomonė, galima rasti tą žinutę, kurią parašiau į Panevėžio tada, nežinau, ar Panevėžio rytas, ar Panevėžio balsas, ar Panevėžio tiesa. Čia tų laikraščių buvo keletas. Ir pirmoji žinutė buvo parašyta tokiu būdu, kad aš parašiau tada į laikraštį žinutę, kas įdomaus vyko mokykloje. Keli žodžiai. Ir įvaizduokite, visada turėjau tokį norą dalintis naujienomis. Kur aš keliauju, kas mane sutinka. Kaune besimokindamas pradėjau rašyti tokias literatūrinės miniatūras. Buvau literatų būrelyje, bet niekada šito niekas tas nebuvo pirmoji vietoj. O paskui rašiau, ir dabar truputį rašiau dienoraštį. Lenkijoje buvo išėjęs man toks dienoraštis, Kasa Distasis, keli šimtai puslapių. O paskui buvo išėjęs tokia knygutė erotikos, kur netgi Bronius Kutavičius parašė muziką ir buvo atliktas filharmonijai visur keliauta. O paskui jis parašė tokias miniatūras mano paveiksliukam. Tie kūriniai atliekami ir dabar. Daug kas lieka eskizinėse knygelėse, todėl kad aš keliaudamas piešiu eskizus darau, piešiu ir dažnai tokie tekstai, jie lieka nepastebėti, lieka neatspausdinti. O dėl to, kad šitas kūrinys, va, Giedanti gaidžio galva, atsirado, čia pradėjau rašyti sėdint Varšuvos aerouoste ir laukiant lėktuvo. Ir pirmos eilutės pradėjo tokius, pasirašė taip, sėdim su sesėm nuleidę galvas. Aišku, aukštaičių kalbai gerai. Sėdim su sesėm nuleidę galvas. Ir taip paskui pasirašė, kas ten darosi toliau, suprantu. Ir tas toliau. Ir įsivaizduokite, kai jau prasidėjo tas tęstis, ir ten reiškia mano tėvai čia prie Panevėžio, ir čia seserys. Ir žinot, tada dar kelios eilutės. Ir žiūriu, kad čia gaunasi, žinote, kažkas tokio unikalaus. Nu, sakau, vat, sėdim su sesėm, nulaidė galvas, mam išėjo, nepareid. Ir paskui tas sukūrė kitą vaizdą. Dar vienas vaizdas, ten Petras Napalys, tie kriščiūnai palaidoti čia Panevėžio kapinėse. Ir aš atvažiavau čia, už Šilagalio kaimo yra Dubų kaimas, ir mano genutė dar ten turi tą mamos sodybą, kurie liko ten, tokia vos stovinti sodybą, ir aš ten piešiau piešinėlius, čia vat knygos pradžioj. Yra tokia va, visas ciklas piešinėlių, ir tie piešinėliai čia sukurti praeitais metais, būtent kaime, kuriuose yra kai kurie dalykai, kuriuos radau rūdysis tenai, paskui čia žemės matavimo toksai, čia kopėčios. Ir Sigutė Chlebinskaitė, kuri komponavo šitą knygą, labai norėjo visus piešinius sudėti, ir jis sukomponavo, kad tie piešiniai žėjo, truputį gavosi kaip pašto ženkliukai. Čia ir greblys, ir šakės, ir šulinys, ir pečius, ir kaminas, ir suolas, ir rugutės, ir namas pakeltas kažkur į padangę. Čia yra savotiška tokia poezija piešiniuose. Poezija piešiniuose, o tas, kas yra aprašyta, reiškia, ne viską galima nupiešti ir ne viską galima žodžiais pasakyti.
Čia vienas kitą papildo. Todėl tas kartais, va, žiūrėt, keliaujant po pasaulį, žiūri prie paveikslo, pavyzdžiui, religinė tema Kristaus pasirodymas. Ir yra parodyta visa istorija, kad čia Kristus pasirodo ir čia kokia proga jis pasirodo. Ir visi tie pašalai ten krenta, įsveikina, slapsta. Ir vaizduokit, tas paaiškinimas, kas jis skaito? Ne kiekvienas lankytojas skaito, vienas nori žinoti turinį, o kitas neturi laiko ir neskaito. Tie mokiniai, kurie studijuoja, jie turi perskaityti ir žiūrėti, kas čia per turinį, suprantat? O aš einu, man to turinį ne visada reikia, aš kitaip jaučiu, žinot, savo kiekvienas dalininkas savaip jautrus. Vienas jautrus yra į spalvą, kitas jautrus į liniją, trečias jautrus į turinį. Va. Ir čia pas mane sutinka, reiškia viskas, ir tas, ir tas, ir tas. Nu ir aišku, tie žodžiai, kurie yra toj poemoj, reiškia, kai aš jau parašiau, atvažiavęs čia šventėms, pirmiausia perskaičiau seserims, labai norėjau, kad čia būtų tokia paprasta kalba, kad ir tos paprastos materialės, kad jos suprastų. Ir dar, jeigu yra tarmė, čia yra tarmė ir normaliai čia lietuviškai, reiškia, jeigu yra paprasta kalba, reiškia, bus labai prieinama ir tam paprastam žmogui. Čia lyg tai buvo dovana jom ir čia ta knyga yra atminimas ir mano tėvam, ir taip mano tėvai tai mirė, o ir seserim, kad čia jums būtų prieinama, suprantama, suvokiama. Ja, čia yra ne viskas realistiškai parašyta, čia yra daug tokio, turbūt, fantazijos. Kadangi, pavyzdžiui, ateina gyvuliai, jie prakalba, čia, toj poemoje, jie kalba. Jie ateina iš pažinties, jie ten prisipažįsta, kad ir suėdė ten daržo kampą. Čia reiškia savo tokias nuodėmės. Keulė, pavyzdžiui, jinai sako, kad jinai viską suėda per greitai ir labai tunka, norėtų būti gal plonesnė. Bet čia yra tokio humoro, žinote, yra absurda truputį humoro. Ir kiekvienam čia ir vaikui yra aišku, kad čia yra tokio savotiško tokio ir žaidimo, ir tos vietos aprašymas. Ir vienu žodžiu, visumoj gavosi toks kūrinys, reiškia, labai ilgai čia daug darbo įdėta ir projektuojant šitą knygą, darant šitą projektą dizainą. Bet pagaliau, kai gavosi šitas kūrinys, tai reiškia, ta knyga, kai turi rankoj, atrodo, kad turi kažką tokio, kur iš rankos negali išleisti, ar tu jį suvoki, ar nesuvoki, bet reiškia, gavosi toks daiktas, tokia atminimo, toks atminimo ženklas, suprantat, mes visur lekiam, skubam, užsiėmė, čia tas, čia ta, anas, bet reiškia, čia toks, vat, būtent aukštaitijos kraštui čia skaitau tokia, nu, ir dovana, ir savotiškai toks, nu, didžiulis, skaitau, etnografinis irgi toks aspektas, krašto pažinimo. Žinoma, galbūt laikui bėgant kai kurie, reiškia, žinovai, kol viską tą suvoks, nes dabargi, kai buvom knygų mugiai, kai ten pasirodo šimtai knygų, šimtai naujienų, kartais suvokti, kas čia dabar yra tarptų naujienų svarbiausia, kas čia yra naujo, kas čia yra tikrai vertingo, labai nelengva. Viskas atrodo, nu, kas čia, dailininkas, kažką tai parašė, nu, ką parašė. Bet čia, suprantate, čia yra tokia kažkokia tiesa, tokia, nu, toks tikrumas, suprantate, kad čia nėra nieko vaidinto, čia nenoriu jau, kad aš poetas noriu būti. Ne, čia nesu poetas, paprasčiausiai kažkokia jėga iš padangių, iš padebesų, atrodo, kad tau atsiuntė tokią akimirką ir sakė, va, dabar sėsk, parodyk savo kantrybę, parodyk, ką gali ir įamžink tuos žmonės ir tą laiką ir tą vietą, va būtent taip. Nepaisant viso kelio, iki kol knyga pasiekė skaitytoją, skirtingai nei dalį kitų autorių Stasį Eidrigevičių galutinis rezultatas džiugina, o termiškai parašytą tekstą lengviausiai skaito vaikai. Darbas buvo labai ilgas, labai sunkus, nes čia, žinote, ir projektuojant, ir viską, ir galvojom, ta knyga galbūt didesnė, galbūt istoresnė, gal kitas popierius. Pagaliau kultūros ministerijos buvo šitos padėjimas finansinis ir, vienu žodžiu, gavosi kūrinys, staiga išvydo dienos šviesą ir
vakar, žinote, kai čia buvo knygos pristatymas, pirmoji eilėje sėdėjo ten mano sesers anukėlė, va tokia, ir anukas. Sakau, tai jūs ateikit, sakau, nu jį pabandykit perskaityti. Žinokit, va ta Urtė, žinote, jei atverčiau pradžią. Sakau, Urtė, paskaityk. Įsivaizduok, jinai netikėtai, reiškia, jai buvo netikėta, nes šiandien buvo užplanuota, aš mėgstu improvizaciją. Ir jinai tai pradėjo skaityti. Sėdim su sesėm, nulaidė galvas, mam išėję į neparenį. Tai jos sulūpose tas suskambo visai netikėtai. Atrodo, kad tas tragizmas įgavo dar kažkokį tai atspalvį visai netikėtą. Kad ta maža mergaitė skaita tą, ką turėtų skaityti aš arba mano seseris, čia atsit mes. Ir kai jis skaitė, aš sakau, o jie kaip gerai, kad aš ją pakviečiau, va, kad pabandytų paskaityti. Suprantat? Va čia toks netikėtumas buvo visiškai įnešė tokį, žinot, netikėtumą, nu, toks atspalvis, to tragizmo didesnį, žinot, toks. Ir taip jinai skaitė, neskubėdama, įsižiūrėdama į kiekvieną raidę ir sakau, tu įsirinksi normalią lietuvių kalbą ar tu aukštaičių? Įsirinko aukštaičių, reiškia, namuose galbūt. Kalba, ne? Įsirinko aukštaičių kalbą. Tarmės nieks neišmoks. Čia jau turi įeiti tavo kūną, į tavo supratimą, į tavo elgseną, į tavo mąstymą. Bet toj kaimiško tarmėjai, reiškia, yra tiek tokių gražių niuansų, tokių gražių žodžių retų. Jaunas žmogus, pavyzdžiui, jeigu nebūtų šalia tos kalbos, tai jis kai kurių žodžių gal ir nežinotų, ką reiškia. Čia, kadangi šalia yra tikrai jau kitaip paaiškinta. Nu ir čia yra toks savotiškas įdomumas ir, nu, ir tame slypi visas tas grožis, kad čia galėjo atrasti ir tą laiką, kuris praėbėgo, nes jau kitą kartą jinai žinos naujus žodžius. Pavyzdžiui, mano vaikystėje visiškai nebuvo tokio žodžio mobilus. Kas tas mobilus? Arba ten žinutės, ar kas nors. Taigi visiškai čia ateina nauji žodžiai. O tie, kai kurie liks ir išnyks. Kiekviena knyga, kuri gimsta, jinai skirta kažkokiam tai ratui. Pavyzdžiui, meno knyga. Jinai skirta meno mylėtojams. Čia yra, pavyzdžiui, tokie žmonės, kurie sako, o čia yra estrados mylėtojai. Tai čia, žinot, vienas ratas žmonių, o kitas, pavyzdžiui, yra, pavyzdžiui, bažnytinis menas. Nu, tai čia vėl kitas ratas žmonių. Teisingai? Nu, o čia skirta kažkokiam tai ratui, kažkokiam tai, kurie tyrinės, kurie domėsis. Ir čia lieka tokia istorija. Ne vienas meno kūrinys, pavyzdžiui, nėra skirtas visiems. Ne vienas. Netgi šiuolaikinis menas skirtas tik tai jaunimui, tiem, kurie ten atseit inteligentija ar tenai kas nors. Čia irgi netiesa. Suvokimas menų yra labai netikėtai ir mums nežinomas. Kartais ir ta paprasta kaimo moterėlė galbūt suvokia ir šiuolaikinį kūrinį. Ir atvirkščiai gali būti labai turtinga kokia tai ponia, kuri liktai visą gal pasaulį matysi ir nesuvoks nei vieno meno kūrinio tikrai. Ir čia yra, aš sutinku, keliaudamas po pasaulį, labai skirtingus reiškinius. Labai skirtingus. Galėtų būti apsikabinusi auksiniais čia žiedais ir kroliais ir apie meną gali nesuvokti nieko. Ir atvirkščiai. Kadangi vis tiek čia nebuvo specialiai parašyta, vot, kad aš parašysiu ir čia tik tai buvo parašyta taip, kad ar čia būtų įspausdinta ar neįspausdinta, žinote. Pirmoji knygos versija tai buvo įspausdinta kultūros baruose čia prieš porą metų. Tai pirmieji skaitytojai buvo tai kultūros barai. O paskui, reiškia, kai knyga įgavo tokią formą, reiškia, nu va čia knyga, čia viskas, čia gerai, tai jinai labiau apčiopiama, jinai yra bibliotekoje, jinai yra gal pasiskolinti, gal pas kaimyną, gal va, gali pavartyti, čia yra, žinot, fotografijų, čia yra ne tiek daug fotografijų, bet čia yra truputį, reiškia, yra šiek tiek. Va šita sodyba, pavyzdžiui, prie, nu čia Lepšių kaime, prie Panevėžio. Važiuojant į Ramygos pusę, jau šitos sodybos nėra.
Čia va, pavyzdžiui, Napalys ir Petras valgo irgi čia ta sodyba, ta pati sodyba. Šitą nuotrauką yra jau pasaulyje apkeliavusi ir daug kas ją matė. O čia, pavyzdžiui, mano mama ir tėvas valgo pusryčius, o čia pietus. Irgi labai paprastai, čia tik tai va, šviesa krinta kaip Rembrandto paveikslė. O scena tik dėl to, kad aš fotografavau ir aš mėgau fotografuoti ir juos įamžinau netikėtai. Čiagi nepozuoja, sakytų, ką tu čia fotografuoji, taigi čia tokia situacija. O jinai yra tokia labai tikra, suprantat? Tokių tikrų ir čia mes, Sigutė Chlebinskaitė, ruošdama šitą knygą, tai būtent išrinko, čia aišku, čia aš sėdžiu prie tokių durų, kurios buvo išimtos, visi tie namai įgriuvo, ne? Lieka, kas lieka iš namų? Lieka pamatai, lieka durys, lieka langurėmai. Ir toj knygoj skaitau, kad išrinkta kūriniai iš visų išrinktų. Pavyzdžiui, čia va sėdė su kaimynu Ališausku, visi jau mirė čia, va, čia po vestuviu ar koks čia vat balius. Ir čia daug turi tos praeities, kaip buvo prieš 40 metų, kaip buvo prieš 50 metų. Kaip žmonės gyveno, kai jie valgė, kai jie žiūrėjo, kai ką dainavo. Tasio Eidrigevičiaus knyga Giedanti gaidžio galva pilna metaforų. Pasak autoriaus, metaforiškas ir jos pavadinimas. Aš, kai studijavau, nupiešiau tokį piešinį. Žinot, mama pasakė, eik nukirs gaidžių galvą. Nukirto galvą, pagalvojau, ta galva labai graži, aš tokį piešinį nupiešiau ir taip man du pirštai laiko tą galvą. Ir su kita ranka piešiu. Ir tas piešinys buvo tarp kitų piešinių. Ir reiškia, jisai taip sukūrė tokią metaforą, kad ir knygą taip pavadinsiu. O paskui tas gaidžio galva man priminė ir angelą, ir sparnus, ir sparnų spalvas, ir viską. Ir paskui mes norėjom šitą piešinį panaudoti kažkokiam tai plakatu arba dėti iliustraciją. Bet įsivaizduokit, aš tą piešinį kažkur atidėjau į dirbtuvį, norėjau jam atskiriai padėti pagarbiai ir dabar tiek laiko ieškojau, žiūriu, kad tas gaidys kažkur pasislėpė. Likusi laidos laikas skiriame kitam, taip pat daugybę menų kuriančiam pašnekovui. Apie savo naujausią fotografijų parodą kalba Marius Abramavičius. Mariaus Abramavičiaus kūrybą sunku apibūdinti keliais žodžiais, tad tiksliausiai jį pavadintume tiesiog menininku. Sunku pasakyti, ko nedarau. Darau, ta prasme, įvairiausiam priemonėm. Tai reiškia fotografija, tapyba, vadinamas žemės menas, akmenim labai mėgstu kurti, filmuoju, poeziją kuriu, knygas rašau, daug iš kelionių. Keliaudamas gaunasi, kad irgi vat, ir keliaudamas fotografuoju, ir keliaudamas tapau, ir iš kelionių knygas rašau dar visą, net skulptūras darau. Čia dar taip staigiai, ką atsiminiau. Kiekvienam etape būna skirtingas, kaip skirtingi prioritetai. Tarsi vienu momentu viena būna, tarsi įkrenti, paskui perėni į kitą. Gali būti čia ir metais, ir mėnesiais, ir savaitėms skirtis. Sakykime, vienu momentu užsiemi tik tuo, dabar neseniai baigiau, parašiau knygą. Apie Iraną, čia irgi daug nuotraukų yra dalinai iš Irano, kaip Iranas kita mėnulio pusė. Tai vat buvau visas tame rašyme, buvau rašytojas. Dabar baigėsi, dabar va, šiandien būsiu fotografas, pristatinėsiu save kaip fotografą, kaip fotografiją. Dar paskui turiu, gegužės mėnesį, parodą tapybos, Gruzijoje turiu. Tai va, ir keliausiu į Gruziją važiuosiu ir parodą pristatysiu tapybos. Nu, taip vat ir mainausi. Fotografija turbūt jau vienas iš seniausių, nes, mano tėvukas amžinatilis buvo akvarelistas, bet jis fotografavo taip, kad aš kažkada gerokai vėliau pamatęs draugų šeiminius albumus, aš supratau, kad mano šeiminis albumas, kur mūsų tėvukas fotografavo vaikystę, mane, mamą, ten kažkokį vienasą, kaip gali, galėčiau eksponuoti kaip parodą. Tai buvo parodinis. Tai gal iš ten atsirado ta mano, tas estetika, tas pajautimas, to viso, kaip išmokimas to. Tai, ir po to prasidėjo, taip ir fotografuodavau, kol dėjau, atrodo, Dikavičius mane sakė, tai ką tu čia savo fotografuoji, tai žmonėm rodyk. Aš pagalvojau, žmonėm, padėjo rodyti. Tai jau seniai, iš kur.
Keliones Marius Abramavičius vadina įkvėpimu, kuris nepraeina dar ilgą laiką grįžus. Daugybė išvykų įspūdžių sugulė į pastarąją fotoparodą Šviesos akmenėlių gaudimas. Kelionės tai mano gyvenimo būdas. Aš čia kaip kelionės aš esu labiau gyvas negu kaip kasdienybėje. Ir tas pat jausmas, kad tu esi kelionėje, mane dažnai įkvėpia visam, nu, visokiai kūrybai. Sakykime, aš matau detales, niuansus, smulkmenas ir tai mane, nu, taip pasme, ir filmuoju, ir fotografuoju, ir paskui paišau iš tų toks, kaip sakyti, impresijų, tos visos kažkokie tai susitikimai, žmonės, spalvos, peizažai, tie pamatymai. Kartais būna taip tirštai, kad, nu, net netelpa vienam paveikšti, kartais visą ciklą gimsta. Tai va tas man kelionės, kaip sakyti, skraidina mane. Kol kas daugiausia tapyba sukurta Gruzijoje, o va šitas ciklas, pavyzdžiui, yra toks kaip mišrus, tai čia yra dalis nuotraukų. Tiksliau, vienoj nuotraukų yra kokios trys šalis. Yra vienoj nuotraukų Iranas, Gruzija, Lietuva, kitur yra Norvegija, Kryžių kalnas ir koks Užupis, trečioji dar koks yra Gruzija, Vilnius ir Nida. Nu, ta prasme, čia yra taip kaip sujungta viename kadre, yra galbūt kokie 3-4 metai, skirtingos vietos, skirtingas laikas. Tai čia mano toks, kaip sakyt, nu, koks čia naujas jau dabar, turbūt tokie 6-7 metai, kaip mane šitas kaip neša, skraidina, man šitai labai patinka, vat, pamatyti pasaulį. Ir kartais tai atrasti dažniausiai, kaip prieini jau parodoj prie savo darbo ir galvoji, o kur šitas kadras buvo? Ir turi labai gerai įsižiūrėti, kad pamatyti, iš kurioje vietoje čia šitas nufotografuota. Nes dažnai jau būna gerokai praėję laiko. Man irgi fotografija yra tas kaip šviesos gaudimas. Tu ką, reiškia, aš daug ką kartais, kai vedu kokius kursus fotografijos, daug ką sakau, tai yra, reiškia, pagauni šviesą ir įdedi dėžutę. O nu, čia taip labai sudėtingas. Šita metodika, sakykime, tu gaudai skirtingose vietose, skirtingų laikų, šviesos pagauni ir sudedi dėžutę ir paskui tik tai išryškini ir pasižiūri, galvoji, o, kas čia pasigavo. Niekad nežinai, ką pagausi. Ta prasme, kai vieną kadrą gaudai, tai dažnai, nu, kaip tu esi toks kaip valdovas, tu žinai, tu komponuoji, tu visą. O kai yra ten 3, kartais 4 kadrai, tu ten ir komponuoji, nu, ta prasme, turi stengtis, kad kiekvienas kadras būtų geras. Tada iš 4 gerų kadrų, tada tampa vienas, pavyzdžiui, vienas. O kartais tampa visai nieko gero. Daug kadrų niekas nematom, ta prasme, aš nerodom, nes ten nieko įdomus. Tai, ką aš eksponuoju, tai reiškia, jau mano atrinkti darbai. Tai reiškia, tas mano pamatymas, sakykime, reiškia, subjektyvus pajautimas, kad tai yra man atsiliepia. Reiškia, jisai gerai išreiškia mano vidinę būseną. Ta, ką aš noriu pasakyti, šitam kadre yra, nu, kaip, nu, harmonija. Ta, nu, ne tai, kad nebūtinai kadras pats harmoningas, bet, ta prasme, tai tas tekstas, tas vaizdas, tai yra toks, nu, kaip, žinutė, va, tos durys prieini ir atsidaro. Nu, reiškia geras. Nu, tai, aišku, čia banalu geras blogas, bet, reiškia, man, reiškia, yra, nu, kaip, viskas sudėliota savo vietose. Pastarojoje Mariaus Abramavičiaus parodoje galime pamatyti 3 kadrus iš 3 skirtingų šalių vienoje nuotraukoje. Tačiau toks stilius šio menininko kūryboje buvo ne visada. Čia dabar, sakau, paskutinis vat, mano toks ciklas. Anksčiau buvo vien tokios, buvo juodai baltų daug. Vat, man atrodo, Panevėžyje aš irgi pristatinėjau, aš tada galvoju, ar savo to portretų parodą turbūt pristatinėjau. Net neatsimenu, bet man atrodo, kad juodai baltos buvo tuo metu. Dar juos telinės, juodai baltos tokios. Kiekvienas žmogus mato kiekvieną savo pasaulį, kiekvienas mato, ką jisai, nu, kaip tos net, turi viduj būti tas, kas galėtų atsiliepti į mano tos išgyvenimus. Tai vat labai įdomu, kada tas yra kažkokius, sujudina kažkokias sielos natas ir tada viskas matos sielos tygas. Pasak autoriaus, kai kurie tokių fotografijų deriniai kartais nustebina netgi į patį, tarsi nuspėdami ateitį ar įvykį. Šitas darbas jau darytas prieš kokius 4 metus, vadinasi Kurdai Nidoje. O šiais metais visi pradėjo pabėgėliai, dar kažką, ir va, tarsi aš dabar pasižiūrėjau, galvoju, o jie čia jau sutilpo pas mane, Nidos kadras ir Kurdistanas, kur, nors nei tie žmonės pabėgėliai, nei ką, bet ta prasme, kad visas tas vaizdas tarsi, nu, aš galvoju šamaniškai, į priekį žiūrint. Nors aitvarus labiau galėtume vertinti kaip sportą ar žaidimą, nei kūrybą, jie artimi ir menininkui Mariui Abramavičiui, kuriuos kūrėjas vadina menų angelams. Paskutinis, kaip sakant, paskutinis skrydis, paskutinis polėkis, tiksliau šiais metais, nu, va, paskutiniais kokiais 4-5 metais, mes dabar kažkaip tai, vat,
ir leidžiam aitvarus, ir paišau tuos didžiulius paveikslus, kuriuos keliam į dangų su aitvarais. Tai tarsi aš vadinu menas angelams, nes nu, žmonės, aišku, irgi mato. Bet jeigu aukštai iškeli, tai atrodo kaip šviso dangaus paveikslai. Ir man vis, nu čia kaip nežinau, čia didybės manija, ne didybės, bet nu, jau dabar paišau apie 30 kvadratinių metrų paveikslus gaunasi, o taip noris nupiešti kokio 100 kvadratinių arba 200. Ir aišku, tai labai sudėtinga, nu, ta prasme, tu paišai ne vieną dieną ir tokio formato pasitiesti. Pačius aitvarus, vat, irgi esu daręs, nu, naudoju spaudą, kad galima atspausti ant aitvaro. Tai, vat, iš nuotraukų esu daręs. Esu dar, vat, Baku dalyvavom tokiam, buvo šitas kaip festivalis. Tai specialiai padariau tam 3 aitvarus ugninius, nes Baku toks ugnies miestas, mano iš ugnies fotografijų, ir paskui atspaudžiu ant kažkur tokio, nu, 4 kvadratiniai metrai ir tas toks skrenda į dangų. Tai, kaip sakant, aitvaruose telpa viskas, ir tapyba, ir fotografija, ir darbėjas, ir stichijos visas. Ačiū, jog šiandien į savo erdvę įsileidote šias dvi asmenybės. O aš kviečiu žiūrėti jau kitą laidą Kultūros erdvės greitai. Iki.